Labas vakaras, mėly bičiuliai, jūsų ekranuose tokia tamsiai erdvėje esanti Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Šiandien būtent čia atkeliavo BCF LKL čempionato krepšinis. Lekūnas, iš karto metimas ir akimirkos erdvė. Gražiai atakavo apsisukęs po klaidinančio judesio, bet metimas per trumpas. Lekūnas. Labai agresyvus, labai agresyvus. Jeigu tokie veiksmai kartosis, jau teks ir piniginę ploninti Žygimantui Skučui. Nepataiko dabar Skučas, Petrukonis. Varnas. Solidus reidas pro kelis varžovus. Rytas pats atrodo imsis iniciatyvos, tai ir daro. Įspūdingas. Įspūdingas. Sėkmingai, kam atiteks kamuolys, Dagoberto Penja pirmas priejo. Turutavičius, laisvas. Trys taškai. Patimasi tolimo metimo taktikos, o Mokbo pabėgęs į priekį ir du taškai. Amerikietiškojo. Kolinsas. Vėl vagiamas kamuolys iš jo, Džėjus Trytas. Klaidina du varžovus ir lengvi taškai iš pokrepšio. Gražus perdavimas, Regimantas Miniotas. Netaiklus metimas, vėl skuba Nevėžis tiesiai rankas Džiai Trytui. Žvyguris netaik, nepavyksta įkrauti iš viršaus. Vieno žvaigždės 43, Nevėžis 29, mes keliaujame į pertrauką. Prienų Skycop dar kol kas neprasidėjo, jis prasidės už 15 minučių. Frankė vakė kamuolį iš varžovo, kokia graži. Parkeris iš toli, 3 taškai. Labai taiko. Petrukonis labai sėkmingai pamušė kamuolį. Trytas greitoje atakoje, 3 taškai. Na, siautėjo tiesiog aikštė šeimininkai. Perimtas kamuolys, Lekūnas iš viršaus. Sugriuvęs, visiškai sugriuvęs. Skučas iš toli, 3 taškai. O, koks gražus judesiukas. Galeckas. Nardo. Pavoktas kamuolys, Galeckas. Gražiai kabinamas kamuolys įvaro iš Žvyguriui. Puikiai ataka. Pasvaliečiai iškovoja didžiausią sezono pergalę. 27 taškų skirtumų su triuškinė Kėdainių Nevėžio ekipa. Gytis Rutavičius buvo rezultatyviausias su 16 taškų, Lekūnas pelnė 13, o Mokbo, Lekūnas atsiprašau 15, o Mokbo 13. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.